Morning. I guess yesterday in the evening you get the call, right? Français. Žodžiu, turi viską. Turi ašį, tavasime, turi priekinę žvaigždės, turi galinę žvaigždės ir turi grandinę. Nes yra ta prasme, bėgiai yra 8, bet skiriasi dantukų skaičius. Tai dabar dinė, kurią aš turiu naują grandinę, yra 28, 28 ten kažkaip skaičiuojasi, o dabar bus 30-32, kažkas toko. Nu, žodžiu, ilgesnė truputį grandinė, bet viską turi, visas dalis turi ir, kaip supratau, už valandos bėgyje galės prisėsti prie mano dviratuko ir jį sutvarkyti. Tai all good. Ačiū Dievui, ačiū Dievui. Gerai čia man rekomendavo, buvo verta važiuoti į Belgiją. Bet kokią atveju būčiau važiavęs į Belgiją. Tai nuardžiau dviratuką, nuėmėjau visus daiktus, norėjau pafilmuoti procesą, kaip viską keis, buvo įdomu, bet ne tik buvo iki parduotuvė, čia jau servisas, čia jau pašaliniams negalima. Tai viską pakeis, paprašiau, kad uždėtų mano senuosius pedalus, nes jie yra legendiniai, visas kelionės varo. Tai sakė gerai, nu aišku viskas per Google Translatorį, nes nei žodžio nesupranta angliškai. Ir paprašiau, kad neišmestų žvaigždžių, kasetės ir grandinės, kad neišmestų, o noriu parsivežti namo kaip suvenyrą. Visgi ne kiekvieno to laiko 11 tūkstančių kilometrų. Ir nenutrūko, o tiesiog sudilo. Tai čia, jo, va kaip turėtų atrodyti kasetė. Pas mane jau ten diskai. Jo. Viską pakeitė. Nauja kasetė, nauja grandinė, naujas bėgių permetėjas, žvaigždutės naujos, priekinės žvaigždės naujos. Jo, viskas nauja. Eik tu savo, viskas blizga, tik viskas. Žino, ką tai reiškia? Kad ir toj būsi Kaune. Ne būsi Kaune. Ir kas man patinka, mano senieji pedalai. Oh yeah. Let's ride. Nerealiai, ta prasme. Lekiu kaip paukštis. Kaip paukštis. Žiauru. Ta prasme, į kalniuką su visais bėgiais užsikilnoju. Geras. Ant tiek skirtumas yra, žinokit, kai viską pakeitė. Ir pradžio tas jausmas, kai užlipau ant dviračio, taip pat sargiai pradėti minės bėjai, kad toje bus tr prašaudis. O čia taip gražiai važiuoja, eina savo. Žiauriai keista, jau senai taip maloniai nevažiavau. Realiai, malonus važiavimas turbūt buvo iki 8-9 tūkstančių kilometrų. Nuo 9 jau prasidėjo menas važiuoti mano dviračiu, nuo 10 tūkstančių tai jau niekas nepavažiuotų. Turi jau jausti, kurį bėgį gali mest, kiek spausti. Dabar gali visais bėgiais ir kiek nori, tiek spaudi. Lafa. Už viską sumokėjau 198 eurus, beveik 200 eurų už visas, nu realiai, nauja važiuoklė. Aišku, va tik guoliai justo keisti Norvegijoje. Net ne keisti, o tiesiog naujai sutepti. Ir viskas, bet šiaip tai jo, nauja važiuoklė 200 eurų. Jau laikysi iki Kauno tikrai. Luxemburg! AS Adventure. Čia autorizuotas filialas. Termoresto kilimėlių, apskritai produkcijos. Tai bandom eiti vidų, iš kur reikia dviratį tik numesti. Mano kilimėlis, bandom eiti išbandyti laimę.
pakeis ar nepakeis. Ką sakys, nes šiaip tai nu garantinis tai visam gyvenimui yra, bet ar prašys čekio, kurio aš neturiu ar ne. Čia tik įdomumas, nes šiaip tai jisai apie 120 eurų, kažkas apie virš 100 eurų kainuoja. Liuksemburgė šiaip kiek žiūrėjau panašios kainos. Hello. I saw that you're selling Thermorest mattresses, right? I called to Thermorest to change my mattress because it's exploded from inside. I bought it in Vilnius half year ago, and they just suggest me to go the nearest Thermorest filial. So you are, right? Yes. And they say that you can change it to the new one. Where you buy it? In Vilnius, in Lithuania. Yeah. Okay. No, because Thermorest will see the mattress. Yeah. And I don't change mattress now. Uh-huh. Yeah, the same one. And there's not the first time, right? Mm-hmm. Tai geros naujienos. Šiaip ne taip, susiskavinę čia darbuotojai su Thermorest ir panašiai, jie suderino tokį variantą. Jie paima mano kilimėlį, išsiunčia Thermorestui, jie apžiūri Thermorestas, jeigu viskas tinka, ta prasme, kaltė yra ne mano, o Thermoresto, kas dažniausiai 99% taip ir būna, jie gražina dažniausiai prekę, naują atsiunčia čia, į Liuksemburgą. Bet mes suderinom taip, kad aš iš jų nusiperku naują Thermorestą, tą patį modelį, tiesiog naujesnis modelis, bet dydis visi panašiai, sakė, net šiluminė varža geresnė. Ir jį naudoju, jie įsiunčia mano, jie kai gražins, tikrai gražins, bet tas trunka mėnesį laiko. Jie kai gražins naują kilimėlį jiems į Liuksemburgą, jie jį tiesiog turės kaip prekę, o man atsiūs pinigus, kiek yra vertas tas kilimėlis. Tai ten kažkas apie 110 eurų. Tai tokia politika. Čia geriausia, ką buvo galima išpešti. Žodžiu, bet kokia atveju yra gerai, kitos situacijos nėra. Šuniekas atėjo irgi matratą nusipirkti. Nu va, štai ir mano naujasis matracas, sako, pasibandyk pirmą prieš dėl viso pikto. Tai dar padarė nuolaidą, kainavo 97 eurai ir truputį suklydau, siuntimas mano senojo į Thermorestą ne 50, o 15 eurų. Tai jo, tai jie už mėnesį gaus naują Thermorestą, nu 99% kad gaus. Įkiš jį į stoką, į pardavimą, o man tiesiog gražins pinigus, tai žodžiu, all win, nice. Ir dar man, nu jo, padarė nuolaidą šitam 15%, nes šiaip daugiau kainuoja. Tai jo, viskas gerai, dydis tas pats, bet nugarėlė jau pilka ir kažkaip atrodo, kad jisai storesnis, tai bus ir šiltesnis automatiškai. Labai gerai, super. Ką, manau, reikia lėkti į Liuksemburgo centrą, į Liuksemburgą. Liuksemburgo sostinė, Liuksemburgas, nu, žodžiu.
Liuksemburgas jau ruošia kalėdinės dekoracijas. Visur eglutės. Kas Lietuva gero, kažkas jau puošiasi ar dar tyku ramu. O, va šitą tai pasilgau. Pačiužinėt su pačiūžom. Nieko, grįš į Kauną, kaip tik prasidės pačiūžų sezonas ir nuo dviratuko į pačiūžas šoksim, raižėsim ledą. Užėjau pagrindinę, nu, centrinę vieną kavinių centre esančių, tai norėjau kavos pasimti ir pasikrauti elektronikos, nesakė, krautis negalima. Impossible. Ok, sakau. Tai dabar važiuoju kitur, kur biški toliau nuo centro. Ei, čia tokia pasikėlė. Ten sėdi barmenas su kitais, pokeriuką graina. Turbūt nepatiko mano rebaluoti plaukai. Laukė dviratukas ilsisi. Man parėjo hamburgeriukas su bulvytėm ir kava. Įdomus faktas tas, kad Liuksemburgė iš tiesų labai mažai yra tų pačių liuksemburgiečių ir nedaug čia tų gyventojų, pačių tų vietinių, nes labai brango. Tai visa darbo rinka pagrindė yra belgai ir prancūzai. Nežinau kaip vokiečiai. Čia tą girdėjau iš vietinių žmonių, kad ir matosi Belgijos mašinų labai daug, prancūzų mašinų labai daug, nu žinoma ir liuksemburgiečių, bet kadangi brangu, tai visi ir gyvena dažniausiai užmiešiuose ir ne Liuksemburgė, tai kadangi Liuksemburgas labai mažos činais, tai daug kas gyvena Belgijai, Prancūzijai, Vokietijai, bet ne Liuksemburgė. Palikinėjau Liuksemburgą, įdomus miestas, įdomi šalis, mažytė, gali išgirsti ir prancūzų, ir vokiečių kalbas, nu, savotiška. Bet sakyčiau, labiau gal įdomesnis yra ne pats centras, ne pati sostinė Liuksemburgas, bet provincijos. Viskas, kas aplinkui, tie visi tokie įdomus gyvenamieji kvartalai. Nes šiaip tai tas pats senamestis, tai principe Prancūzijai kiekvienas toksai kaimelis yra. Tai kažkokio tokio išskirtinio tai nėra, bet ta labiau gal provincijos ir visų tų apylinkių architektūra visai įdomi. Ir žmonės tokie, nu, prie skandinavų tokie ir draugiški. Tarp vokiečių, belgų ir prancūzų toks miksas. Nu, taip ir yra tokia šalis įsispraudusi, tai įdomi. Mano šviselė ant galvos baigė išsikrauti, vos nematau kelią, tai labai džiaugiuosi, kai važiuoja mašinos, tai truputį kelią apšviečia. Jo, nespėjau visko pasikrauti. Liuksemburgė labai įdomi, tenais pas jos politikas su elektra, net neįsivaizduoju. Tai ten vieną rozetį negalima krauti, ten kažkokia rezervuota rozetė, žodžiu, tik šitoj rozetį galima krauti. Gavau tik vieną rozetę. Nu va. 2 valandos nuo Liuksemburgo centro ir Welcome Deutschland. Greitai. Deutschland. Bairis tas, kad šiandien aplankiau 3 šalis. Belgija, tada Liuksemburga ir dabar Vokietija. Žiauru. 3 šalys per vieną dieną. Not so bad. Dar būčiau truputį kelis šimtus metrų pavažiavęs į šoną Belgijoje, tai būčiau dar ir Prancūzijai pabuvęs. Tada jau 4 šalyse. Nice. Vokietukai jau. Labai kai kurie kalėdiškai laukia. Ir pasipuošę, kiti nelabai.
Nu ir galiausiai įsikūriau. Esu priešais panoramą į Liuksemburgą. Gražus vaizdelis. Prie pat pagrindinio kelio, nu tokio pusiau pagrindinio, tai čia dar vis mašinos pakankamai dažnai pravažiuoja. Bet šita vieta gera ta, kad labai krūmai paaugė ir čia tokia mini aikštelytė, tai nuo kelio nelabai kažką ir matausi. Toliau, jeigu būčiau paėjęs, būčiau radęs žolytę, kur pasitiesti, ant žolytės, bet tada nuo kelio labai matyčiausi, tai čia su Vokietija biškiai atsargiau reikia. O čia ant tokių lapų pasidėjau tą palapinę, tai visai nieko. Tai ką, superinė diena, dviratis sutvarkytas, kilimėlis. Naujas ir storesnis. Storesnis kilimėlis, tai automatiškai ir šiltesnis bus. Tai turėtų viskas būti gerai, protestuosim. Pirmoji naktis ano kilimėlio. Ir Liuksemburgas pamatytas. Tai super diena, žinoma ir labai brangi diena. Nes dviračių remontas atsiejo 200 eurų. Kaip suprantu, čia yra grandinė 25, kasetė 38. Čia gal bėgių permetėjas, patys bėgiai 32. Tada priekinė žvaigždė su ašim 44. Ir už darbą 56. Bendroji sumoji 198. Nu tai va, 200 eurų dviratukas, pilnas komplektas. Ir šitas kilimėlis 100 eurų. Nu tai va, šiandien dienos nuostoliai 300 eurų. Ir tai va, nėra. Bet žinoma, čia neturėjau visiškai kur dėtis. Čia buvo tie pinigai, kad judėčiau priekį apskritai. Ir kad turėčiau ant ko miegoti, tai čia nepritaupysi. Bet dviratis važiuoja fantastiškai, fantastiškai. Tokios tos kelionės. Tai va, o laipsnių jaučiu, kad šalo. Garas eina, ką čia rodo. Maniškis spidometras, jisai visą laiką daugiau rodo. 6,3. Man atrodo, čia kokie 4 laipsniai dabar. Garas eina. Viskas, einu ilsėtis, nuvažiavau solidžius 94 km, tai tikrai visai neblogai. Ir sukilau, manau, šiandien visai neblogai irgi, nes kalniukų čionais yra. Yra, aišku, nestebuklingi. Jo, beveik 1 km sukilau. Nu tai, jo, kažkas tokio link Norvegijos sukilimų panašu. Bet jie tokie, nėra tokie smailus kaip Norvegijoje. Čia tokios kalvelės. Bet susidaro per tas kalvelės. Einu miegot ir iki rytojaus.